47 laiškas. Bendradarbiavimo tikslas. Alchėja. Mes ateiname į pagalbą žmogui. Tai nėra jūsų ar mūsų pramoga, nėra tik smagi pažintis. Mes bendradarbiaujame dėl tikslo, tikslingos dieviškosios energijos išraiškos, šiuo atveju Žemėje. Mūsų bendras tikslas yra pakeisti žmogaus mąstymo įpročius, pakeisti suvokimą apie pasaulį. Mintis yra kūryba. Jeigu žmogus kuria tokį pasaulį, kokį įsivaizduoja, toks jis ir tampa. Tikrų filosofų mažėja, tikrų dailininkų ar muzikos kūrėjų taip pat. Filosofinė mintis silpsta, nebėra idėjos, kokio pasaulio siekti. Todėl iš subtiliojo pasaulio ateiname mes. Mėginsime pristatyti pasaulį tokį, koks jis yra. Kupina šviesos ir gėrio. Nelengva mąstyti kitaip, jei neturi vaizduotės, jei nesuvoki galimybių. Atsitrenki vis į tas pačias mintis, egzistuojančias kolektyvinėje sąmonėje. Vakar į tavo erdvę buvo nuleistas energinis kanalas, kuriuo pakilai į viršribį. Į erdvę virš žemės kolektyvinės sąmonės. Ten mąstymas neribojamas, ten laisvėja kūryba. Pakilusi į viršribį sąmonė prasiplečia, bet ir jame egzistuoja suvokimo riba, nors tiesa atsiveria plačiau. Ta tiesa reikia pritaikyti žmonių gyvenime. Labai sunku paaiškinti, ko mes siekiame, kai nėra suvokimo, apie ką kalbame. Mes iškėlėme tavo energinį kūną į viršribį. Jautei deginančią šviesą, malonę erdvę ir sąmoningą gyvybę. Tai subtiliojo pasaulio erdvė. Jis susieta su žmogumi. Tu buvai tiesiogiai įėjusi į šią erdvę. Ne vaizduotėje, ne prisiminimuose, o iš tiesų įėjusi. Ta erdvė egzistuoja ir jos nekausto žemės kolektyvinė sąmonė. Joje taip pat egzistuoja sąmoninga gyvybė, bet ji nėra apribota kolektyvinės žemės sąmonės. Mintis neturi rėmų, ribų. Mes, esantys subtiliojo pasaulio erdvėje, suprantame žemės gyventojų pasirinkimus, tikslus, siekius, bet jais nesivadovaujame. Mes vadovaujamės Dievo išminties suvokimu. Suvokime tikrąją tiesą ir siekime, kad gyvybė žemėje tą tiesą taip pat suvoktų ir pakeistų mąstymą. Mes matome žemės progreso eigą. Žemė arba šviečia, arba ne. Yra daugybė gyvybės formų visatoje ir jų gyvenamoji erdvė arba šviečia, arba ne. Jei gyvybė artėja prie susinaikinimo, tai gyvenamoji erdvė nebešviečia. Tada mes mėginame praplėsti sąmoningumą, suteikiame galimybių ir daugeliu atveju pavyksta gyvybę išgelbėti. Tarp planetinį karą iš karto blokuojame. Bendrojoje erdvėje karo negali būti. Planetos erdvėje vyksta įvairūs procesai – pakilimai, nuosmukiai, vertybių perkainojimas. Mes nesikišame į šį virsmą. Subtiliojo pasaulio energija yra švari ir stipri. Jei yra būtinybė, sužeminame savo vibracijas ir deginančią energiją sunaikiname negatyvą, su kuriuo gyvybė nebesusitvarko. Todėl mes ir įeiname į žemės erdvę. Pasiunčiame šviesos rautą, kuris degina negerumus toje erdvėje esamų, būsimų ir buvusių laiku. Jūs paprieštarausite, kad mes varžome jūsų laisvą valią. Ne. Mes suteikiame galimybę pažinti kitą pasaulį. Mes skatiname peržengti mąstymo ribą, skatiname pereiti į kitą klasę. Kas būtų, jei amžinai mokytumėtės antroje klasėje, nesuvoktumėte savo galimybių, nepažintumėte pasaulio? Gal gyventi tai ir netrukdytų, bet daug ko netektumėte ir neišmoktumėte. Todėl mes ir siekiame suteikti žinių, kad jūsų galimybės būtų didesnės, o apsispręsti vis tiek teks patiems. Pasaulis keičiasi. Yra žmonių, kurie jaučia teigiamą pokytį, bet dauguma vis dar mato aplink daug neigiamų dalykų,
toks jų pasaulis. Šie žmonės nuolat nervinasi, pyksta, nerimsta, taip pritraukia aplinką panašiai į save. Todėl nepykite žmonės, kad pasaulis juodas. Tokį jį sukūrėte savo mintimis ir jausmais. O aš noriu pakalbėti apie sistemą, kurioje vyrauja šviesa, patikimumas, supratingumas. Ši sistema suformuoja matricą, kuriai priklauso ir jūsų planetos gyvybė. Šioje matricoje persipina tiek jūsų planetos žmonių gyvenimas, tiek kitų struktūrų gyvybės egzistencija. Suprantate, jeigu matricos dalelytėje kas nors įvyksta, tai perduoda virpesius visai sistemai. Jeigu jūs sugebėsite įtvirtinti Žemėje savo teigiamas emocijas ir mintis, tai matricos kanalais šis virpesys palies visą visatą. Poveikį jaus visa sistema. Stipresnieji džiūgaus, silpnesnieji bus paskatinti tobulėti. Jeigu matricos dalelytė blogai funkcionuoja, yra stengiamasi ją sutvarkyti arba pašalinti. Sakėme, kad Žemė pajėgi vystytis. Subtilusis Žemės pasaulis stipriai paveikia Žemės sąmoningumą ir Žemė turi galimybę vystytis bei sėkmingai funkcionuoti didžiojoje matricos sistemoje. Mes galime tam tikrus individus, kurie daug pasiekė Žemėje ir kurių vibracijos nebeatitinka Žemės vibracijų, perkelti į kitą matricos tašką – gyvybinę struktūrą, kur sėkmingai įsitvirtins žmogaus aukštų vibracijų sąmoninga struktūra. Dievas sukūrė plačią visatą ir jeigu bendras Žemės fonas nesikeis, o kai kurie individai keisis sparčiai ir nepritaps prie Žemės struktūros, mes galėsime juos perimti į kitą, aukštesnių vibracijų struktūrą. Kol kas turime tikslą Žemės vibracijas pakelti tiek, kad ji persiformuotų, pakiltų laipteliu aukštyn. Perėjimas yra užfiksuotas. Procesas vyksta. Ir jeigu įvyktų sprogimas, tai daugelis pažengiųjų sielų būtų perkelta į kitą struktūrą. Turite suprasti, kad nesate tokie svarbus, nesate vieninteliai visatoje. Jūs tik dalis visatos, dalis matricos sistemos. Turite gyventi jausdami bendrą visatos pulsą. Kai gyvybinė struktūra nepajėgi prisitaikyti prie bendro virsmo, ji žlunga. Aš nesakau, kad Žemė žlugs. Jos tiesiog laukia didžiuliai išbandymai, didžiuliai skausmai. Juk supranti, nieko neįmanoma padėti žmogui, kol jis to nenori. Tuomet te lieka viena išeitis – pašalinti jį iš sistemos. Jis negali naikinti šviesos aplink save. Didžiausia nuodėmė – nesistengti gerbti savęs ir kitų. Degraduodami jūs naikinate aukštas vibracijas. Kol aplinka stipri, o dabar jis stipri, nes pakilėti į valdovai stengiasi iš visų jėgų, Žemės vibracijos kyla. Žmonės, kurie nenori to suprasti, žus. Be teisės reinkarnuotis. Žinoma, yra niuansų, kaip išlikti, bet apie tai nekalbėsiu. Mes nedirbsime su žmonėmis, kurie net raginami nesistengia susiimti ir gerbti savo bei kitų gyvenimo. Laikotarpis yra sudėtingas. Mes neturime laiko žaidimams. Mes koncentruojame dėmesį ten, kur dar įmanoma pataisyti padėtį, kur įmanoma suformuoti švarią aplinką, kur įmanoma paskatinti žmonės kelti vibracijas. Laikotarpis iš tiesų sudėtingas. Negalite atsipalaiduoti ir manyti, kad Žemė gyvuos toliau, o jūs galėsite toliau ją niekinti savo negerais žodžiais ir darbais. Tikrai ne. Ką reiškia perėjimas? Tai reiškia, kad atėjo laikas atsijoti pelus nuo grūdų. Be pasigailėjimo. Kiekvienam žmogui bus suteikiamos galimybės sugrįžti į tiesos kelią, bet jeigu žmogus to nenorės, jis bus pašalintas. Tai gali būti staigi mirtis, liga, savižudybė, nelaimingas atsitikimas ir taip toliau. Pagalvokite ir įvertinkite tai, kad prieš daugelį metų žmogus laukdavo senatvės, išgyvendavo visus ligos senatvinių negalavimų sunkumus. Jis turėdavo galimybę išpirkti nuodėmes, veikdavo karmos dėsnis. Dabar,
karmos dėsnis veiks labai tiesiogiai ir greitai. Bus pasiūlytas variantas pakeisti savo gyvenseną. Jeigu jį priimate, puiku, augote ir tobulėjate su stipria jėga. Atsisakote, jūsų sielos praras galimybę dalyvauti perėjime ir kurti gražų ateities gyvenimą. Gali net įvykti staigi mirtis. Mes neatsiprašome už tai, kad žlugdome jūsų viltis. Tai jūs turite atsiprašyti Dievo, kad žlugdote jo viltis. Jūs nepateisinate to, kas jumise buvo užprogramuota. Jūsų ego žudo jūs pačius. Tikiuosi, kad mūsų bendravimas leis jums įvertinti tikrąją padėtį. Pažvelkite į save iš aukštesnių pozicijų. Suprasite, kaip sėkmingai naikinate save ir savo gyvenamąją vietovę. Jūs visada turite galimybę sukurti gražų gyvenimą. Tai priklauso nuo jūsų minties. Jūs turite minties galią. Skleiskite į erdvę geras mintis, lai aplink jūs formuojasi gera erdvė. Jūs turite galimybę tobulėti, išreikšti save. Jūs turite galimybę įgyti naujų sugebėjimų, galite daug lengviau ir paprasčiau kurti savo gyvenimą. Jums atsiveria didžių galimybių horizontai. Sulig kiekvieną dieną galite pajausti, kaip nesunku susikurti gražų ir gerą gyvenimą vien mintimis. Su lengvu humoru, atsipalaidavimu, pasitikėjimu Dievu. Žmonijai dar niekada nebuvo suteikta tiek galimybių, kaip dabar. Imkite šias galimybes ir kurkite gražų gyvenimą sau, savo artimui ir visai visatai. Yra tik vienintelė sąlyga – reikia pakelti savo vibracijas. Tik tiek. Iki pasimatymo. Aš esu. Po šiuo prisistatymu slypi didžiulė informacija. Ir kai tu ją sugebėsi suprasti, aš paaiškinsiu, kas aš esu. Tikiuosi, žmonija eis link šios tiesos. Aš esu.